Gal naujus cilindriukus ir šitą paėmiau biškį kitokio tipo, čia kaip, nežinau, pre-faceliftas kažkas ten tokio, tiesiog čia yra prisukamas, o pas mus yra su fiksatorium. Tai žodžiu, kadangi kaina dvigubai skyrėsi, tai tiesiog padarysim naują vamzdelį nuo cilindriuko iki kito cilindriuko. Pažiūrėjau dar dabar, kad reiks pamodinti čia cilindriuko štokelį, nes jisai gaunasi per trumpas šiai. Per trumpas tai nežinau, ar čia su sankaba kažkas sukombinuota, nestebuklinga, arba nežinau. Esmė, kad gan mažai turi jisai, nu, jėgos tas cilindriukas, nes gaunasi čia, vat, yra atpalaiduota. Ir kai jį prisukam, tai jis, nu, tiesiog, o tiek prisispaudžia. Tai tiek jėgos gali neužtekti išmint sankabai, geriau, kad jos būtų daugiau. Bet štokelis pats, kiek išsimena sankabą, tai jisai neįtakoja, jisai tik tais, kai įdedi cilindriuką, kiek susispaudžia jisai. Nu, esmė, kad šiuo atveju reikia pailginti, nes kitu atveju, pavyzdžiui, jeigu minčiau sankabą, tai tiesiog iššautų, turbūt čia yra fiksatorius toks, tai iššautų tas fiksatorius ir greičiausiai įkristų į dėžę cilindriukas. Surinkom pilnai viską čia sankabą, norinom, viskas ok. Tada įmetim spiroklę, kad atmestų pedalą, nes, nu, tiesiog reikia, kad biškį prilaikytų į viršui. Dangi per laiką, po biškį pedalas sėda, tai tiesiog, nu, turi būti spiroklė, visada būna originaliai. Stabdį irgi norinom, viskas nusorino, viskas veikia. Tai galima bandyti su juo biškį važiuot. Dabar už kurio irgi dirba puikiai, nėra jokių ten kažkokių dalykų. Dabar reiktų sėdynių, o sėdynės yra pavogtos ir sudėtos į mano Miatą. Reiktų kokią vieną gal pabandyti išlupti. Ir jau čia pilna vandens žvakės, aišku. Tai reiks užmestą dangtį, tiesiog kažkaip primodinus. Na, o šiandieninė misija, manau, būtų padaryti, kad laikytųsi amortikai. Nes čia dabar tiesiog jie belė, kad ratas neiškristų, yra prisukti. Tai, žodžiu, kažką reiks sugalvoti. Čia devym, taip. Tokia kaip principė skylė turi būti ir iš abiejų pusių tokių kaip, nu, gumos. Žodžiu, kažką subursim. Nu, va, kaip garažo. Stokas. Su atraminės tai visgi netokia prasta čia situacija, nu kaip prasta. Tiesiog nereikia šitų žemint, visgi eigos yra amortiko. Tai reikia tik tai čia privirinti realiai šaibas ir per jas, kad prasikištų, tai čia 30 šaiba būtų vidus. Tas šaibas ten privirinsim vidui. Čia šitas prasikiša su amortiku kartu. Tada iš viršaus susideda šitas. Tai va, mūsų šaibonsai. Ir čia jie labai fainai susideda. Mes juos sujungsim, kad būtų vienas tauras šaibonsas. Čia va, supranti, taip susisuks. Užsispaus iš abiejų pusių, va, ir gaunasi atraminis. Taigi išsiėmėm visą kurų sistemą ir šiek tiek ją ir perdarysim ir aišku čia dėsim gale, paskui dėsiu sugnesinė čia va kur guli ir kad reiškia atsiskirtų nuo salono, kad jeigu kažkas įvyktų, kad nevyktų salone, o kažkur už jo. Dar su šitą sistemą tai man čia yra keli dalykai, kurie nepatinka ir šiaip girdisi kaip pajungi, kad nelabai ir pati sistema patenkinta kaip jinai pati veikia. Tai čia filtras, aišku, atvirkščiai yra įdėtas, tiesiog mes kitaip netinka štuceris, bet esmė, kad perdarysiu visai kitaip ir aplamai filtrą visai kitur dėsim. Tai ši čia kur sirbliukų padavimas, tai grinai reikia jungti į apačią bako ir sužymiai storesnė žarnelė, nes čia gaunasi, užsivakumuoja, jisai, nu žodžiu, nedirba sirbliukas tvarkingai, jisai turi lengvai gaut kūro. Tai čia jungsim tiesiog iš bako tiesiai į sirbliuką, tada čia į tą atstojnyko bakelį įvarys taip kaip ir varo vat, į šitą vietą. O ši čia, kur iš atstojnyko į variklį jau pumpuoja pagrindinis siurblys aukštaus lėgio, tai irgi gausis. Nu čia, principė taip kaip ir yra, turėtų viskas čia būti gerai. Pakankamo atrodo storio to žado, nors galėtų gal ir storesnį šiai būti. Na ir tada iš siurbliuko išeinant dėsim filtrą, kad profiltruotų grinai prieš gaunant variklių į kurą. Ir paskui, aišku, grįš, kaip ir čia grįžta dabar į tą atstojniką. Tai dabar turbūt visų pirma, tai mes viską čia išsiskersim ir sudėsim tiesiog dalykus į vietas.
baką čia, atstojinį kažkur tai šone irgi. Ir paskui jau tik tai žarnas vedžiuosim. Bakas pritvirtintas ir manau visai čia variantas. Šiaip galvojau iš pradžių čia dėtis, kad jisai labiau atsikišęs būtų, bet tiesiog dėl saugumo nelabai taip fainai. Aišku, čia irgi vos išlystas vamzdukas, bet žodžiu. Kuro įpylimas biškiai užknisantis, bet pasidarysim kokį nors specialų leikiną ar adapterį. Na ir čia pasidarim siurbliukų laikiklį, tokį primityvų, abu siurbliukai prisisega. Rytoj varysim į hidroskandą pasiimt kelis tuos štucerius, kad čia eitų stori tie galai, nu, storo šlangos, viskas jį patrauk padavimą. Realiai tai ten va tą dalyką sukūrus sutvarkom ir jau visa kuro sistema stovi vietoj. Tada dar akumo tvirtinimą reiks sugalvoti, čia manau, kad čia dėsim užsėdynės gausis tas akumas. Kažkokį irgi kronšteiniuką reikia padaryti, galbūt dabar ir padarysim. Ir beveik jau galima būtų bandyti važiuoti. Tik tai dar čia reikia irgi būtinai pasidaryti. Aišku, reiks išpjauti daugiau tos arkos. Dar reikės būtinai pakeisti, aš taip galvoju, vieną kuro liniją. Tai akumo tvirtinimas irgi vietoje. Čia pritvirtinom tą, kur buvo pridėtas. Čia kažkaip peržiant tik deformavus tą dėžinų, čia tiesiog ten masę dar prisukom naują. Ir tiek, čia viskas labai gražiai stojasi į vietas. Šitie visi laidinai čia kur kabo, tai galinių lempų ten ir panašiai. Tai reiks nuvesti irgi kažkada smulkmeną čia. Ir rytoj iš hidroskando pasimsim tuos šlangų dalykus visus. Taigi kaip tarim, taip ir padarim. Viskas čia man dabar jau kaip ir patinka. Iš bako patraukia žemos lygios rublys. Pumpuoja į atstojniką, atstojnikas užsipildo. Ir grįžta atgal į baką. Ir tada aukštus lygius rublys pasitraukia čia, pučia per filtrą į variklį. Tai užsisakym, ten irgi hidroskandė vamzdelis yra tas toksai. Vietoj nebuvo, bet žodžiu, rytoj pasimsim, pakeisim. Jo, dabar jau grįžta. Darėm dar leikutę, tiksliau adapterį leikus, kad būtų patogu įpilt kurą. Ir šiaip sakyčiau, labai čia bus patogu. Šiek tiek, aišku, reikės laikytojo leikos, nors gal net nebūtinai. Tai visgi dar nelabai patenkinta mūsų kuro sistema, nes tiesiog tas aukšto slėgio jau darbinis siurblys pradeda kelt aukštą natą, nepumpuot nieko ir pats kaist, nu žodžiu, smė, kad vakumuojasi ten nieko geros nedaro. Tai žodžiu, žiūrim kas toliau. Čia atsisukau dabar pasižiūrėti, kas čia darosi. Ir čia kaip ir kažkokio brūdelio yra. Na ką, jau kurį laiką dirba. Ir nėra čia jokių garsų siurblių, viskas gražiai, tyliai. Tai reiškia, tiek ir buvo, realiai pravaliau tik tai tą paėmimą. Brūdo buvo susikaupę. Ir tiek. Tai gal ir gerai visai. Taigi bandom kažką sukombinuoti žigaliui su galinė važiuoklė, nes čia labai žemai stovi. Nu, pati pagal mašinos lygį kaip ir okei, bet labai ir tai arkų ir sėmėms prioklės. Čia pasirodo sudėtus buvo geltonos. Taigi turim ir originales. Ir jos yra aukštesnės. Ir aš taip manau, kad čia bus visai optimalus variantas, kadangi E9 žymiai sunkesnį mašiną yra negu šitas žigulys, bet kokiu atveju čia kietesnis variantas negu žiguliui. Bandom sumest šitas. Tai pabandym įmest vieną tą originalę spiroklę. Tada kitoj pusėje uždėjau paaukštinimą čia, kur buvau ją tai kažkada daręs. Tai žodžiu, ir ta pusė per aukštai gaunas. Nu, principe ten aukštai, o čia dar aukščiau su to paaukštinimu. Aišku, galima nupjauti jo pusę.
tiesiog spyruoklių reguliavimo ten tą verlę reikia uždėti ir viskas, tik tai kad aš jos neturiu, nežinau ar gausim ar ne. Galbūt tiesiog reiktų čia pripjauti šitą spyruoklę originalę, kadangi jinai storesnė yra, tai gal ir kietesnė negu ta geltona. Sukalibravom gale spyruoklės, kitaip sakant, pripjovėm vieną vėją, lygiai nupjovėm ir viskas dabar ledas stovi, man labai patinka. Aišku, dar reiks ten, kaip sakiau, papjauti biškį daugiau tos arkas ir kažkada padaryt, nu, kad atrodytų būtų kažkas. O dabar dar reikia pakeisti tą kuro liniją, kur sakiau, keisim, kuri yra visokio brudo priskretus ir jinai yra už filtro, tai žodžiu, reikia padaryti ją švarę, kitaip sakant, keisim į šitą amzdelį. Labai neblogas dalykas. Vat aš ir neatsimenu dabar tiksliai, kaip jis čia vadinasi, bet žodžiu, iš hidroskando, tai tiesiog baltas toks amzdelis. Galima jį kurui naudoti, nebijo nei etanolio, nei kuro. Temperatūra apie 80 yra aukštesnės temperatūros, bet kadangi čia nebus variklio skyrių šitas ir, nu, tiksliau, kad ir bus variklio skyrių, ten nebijos, bet esmė, kad prie išmetimo tikrai nebus, nes išmetimas šį yra per sparną, tai. Užsideda čia tokie angaliukai, tada adaptuosim į aeną čia kur prie filtro ir ten prie variklio lygiai tas pats. Tai vat išėmėm prūkštukus vešim, išvalyt ir dabar reilą dar įsardžiau. Čia galime matyti šiek tiek brūdų, nežinau kiek čia matosi, bet šiek tiek dar jo yra, va čia vat matosi. Išpūsim, išvalysim dar reilą ir viskas, realiai sistema bus jau saugi, nes kas už reilų, tai grįžta į atstojiniką, o iš atstojiniko filtruojasi per filtrą, tai prūkštukų jau neužkiš mum. Taigi dirba prasčiau nei prieš tai, bet čia greičiausiai dėl to, kad korekciją buvau padaręs ant tų pusiau užsikišusių. Tai bandysim dabar nuimti korekciją visiškai, pažiūrėt kaip ir nužodžiu, kiek reikia pakoreguoti. Išsiaiškinom, kad realiai pirmas ir penktas šitie purkštukai grybą pjauna. Nu, esmė, kad per mažai kuro reikia jiem daugiau įpurkšt, kad, nu, per kompą padaryt, kad daugiau purkštų procentaliai negu kiti. Tai turim dar kitus purkštukus, kurie galbūt geri. Žodžiu, tai dabar tiesiog išsitraukiau, pažiūrėsim ant starterio, kaip čia purškia aplamai, kaip atrodo tas purškimas jų visų. Ir paskui pakeisim, irgi turbūt pračekinsim. Ir tada pažiūrėsim, gal geriau bus, nes dabar daug korekcijos reikia ir vis tiek, nu, žodžiu, dirba kaip ir, bet geriau, kai jos nereiktų. Mhm. Matosi biški šitas drėksta. Dar kartą įjung. Ai, nors čia jie šiaip purkštelna, tai gal ir ok. Dar. Dar. Gerai. Nu ką, iš vaizdų, tai čia jie visi purškia, bet, žodžiu, fakto nekeičia, kad pirmas ir penktas kitaip purškia. Tuos, kur sudėjom, tai pirmą, kur įdėjau, dar blogiau dirba. Sukeičiau, žodžiu, vėl atvirkščiai. Aišku, dabar net galvoju, gal čia kompė problema, vėms labai reikia, nes lygiai tiek pat reikia pridėti, kad dirbtų. Žodžiu, kol kas bus su šitais purkštukais, senais krienais išplautais ir matysim, kaip čia jie dirbsim.